Lietuvos valdovus supo, visuomet supo iškiliausi Lietuvos visuomenės atstovai. Vytauto didžiojo laikais Lietuvoje prasidėjo labai svarbus valstybei ir jos ateičiai reikšmingą įtaką turėjo iškiliai. Vytautas didysis Lietuvoje pradėjo formuoti vakarietiško tipo pavyzdžių didžiojo kunigaikščio dvarą, europinio tipo monarcho dvarą. Dvarą kaip tam tikrą pareigūnų sistemą, kuri iš esmės ne tik administravo paties valdovo gyvenimo aplinką, tačiau per ją buvo administruojama, valdoma, tvarkoma valstybė. Būtent Vytauto didžiojo laikais atsirado tokia pareigybė kaip kancleris, maršalka, o vėlesni valdovai iš tiesų tą Vytauto pradėtą tradiciją išplėtojo. Ir iš tikrųjų labai simboliška, kad čia šitoje didžiojoje renesansinėje menėje galime matyti veidus tų žmonių, kurie iš esmės kūrė Lietuvos ateitį. Beje, visai šalia manęs yra Kazimieras, kuriam valdant 15 amžiaus antroje pusėje Lietuvos bajorijos ir diduomenės žiedas tapo realia politinė valdžia, realia politinė galia. Tai yra būtent 15 amžiaus pabaigoje, būtent šitoje rezidencijoje pradėdavo nuolat rinktis Lietuvos ponų taryba, kitaip sakant, Lietuvos senatas, kancleris, iždininkas, visas raštininkų korpusas, valstybės sekretoriai, etmonai ir daugybė kitų pareigūnų, kurie ir valdė Lietuvos valstybę, ją administravo ir kūrė mūsų visų ateitį. Šita rezidencija taip pat mena daugelį įvairių Lietuvai svarbių reiškinių ištakas, tarp jų ir Lietuvos parlamentarizmo praeina. Būtent čia Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rezidencijoje Vilniaus žemutinėje pilyje nuo 15 amžiaus pabaigos pradėjo rinktis Lietuvos bajorų seimas. Šalia manęs ir šalia jūsų yra didžiojo kunigaikščio Aleksandro portretas. Ir būtent Aleksandras 1492 metais Lietuvos ponų ir Lietuvos bajorų seimo susirinkusio čia valia buvo išrinktas Lietuvos didžiuoju kunigaikščiu. Dėl to iš tikrųjų nepaprastai malonu priminti šituos faktus ir suvokti, kad tie procesai, kurie prieš 500 metų mes visi čia, dabar yra tesiami ir tesiami dėl to, jog Lietuvoje yra žmonės, kurie suvokia atsakomybę už tų reiškinių tąsą. O vėliau jau vėlesniais laikais Vilniaus žemutinė pilis buvo ta vieta, kur nuolat rinkdavosi Lietuvos seimas, kur nuolat rinkdavosi Vilniaus pavieto seimelis, po Liublino unijos čia rinkdavosi Lietuvos konvokacinis seimas. Esu istorikė ir nemažai teko skaityti šaltinių ir galiu cituoti daugybę pavyzdžių, kai bajorai vykdami į Vilnių sakydavo, važiuojame į Vilnių, į Vilniaus žemutinę pilį, Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rezidenciją, į įprastą seimų vietą. Ir iš tikrųjų labai simboliška, kad ta istorinė žinia, istoriniam šaltiniam užfiksuoti faktai dabar tampa realiu turiniu. Iš tiesų man yra didelė garbė būtent tarp žmonių, kurie iš tiesų suvokia garbės, orumo ir atsakomybės sąvokas. Lietuvos bajorija visuomet buvo Lietuvos visuomenės elitas. Tai yra visuomenės sluoksnis, kuriam ypatingai didelės negandas teko patirti ir išlikti. Caro valdžia, sovietinė administracija stengiasi daryti viską, kad mūsų naikintų fiziškai, kad mūsų sugniuždytų dvasiškai, o svarbiausia, kad ištrintų bet kokią žinią iš mūsų atminties apie mūsų praeitį. Sunaikinus istorinę tapatybę, istorinę savivoką, ir istorinę savivertę iš tiesų galima iš esmės sunaikinti ateitį. Ir man labai malonu, iš tikrųjų džiugu, kaip lietuviai, kaip pilietei, pasidžiaugti tuo, kad visų pirma Lietuvoje yra tokie žmonės kaip jūs, kurie suvokia, kad rekonstruodami, ieškodami savo šeimos, savo giminės šaknų, iš tikrųjų jūs randate Lietuvos ištakas. Ir jūs net fiziškai jas jaučiate, jaučiate atsakomybę už tai ir iš esmės kuriate Lietuvos ateitį.
Man taip pat labai malonu visos Valdovų rūmų muziejaus bendruomenės, muziejaus direktoriaus Vydo Dolinsko, kuris šiuo metu dėja yra išvykęs, ir savo vardu pasveikinti jūs susirinkus į šitą svarbų įvykį, priminti, kad Lietuvos bajorų karališkąją sąjungą ir Valdovų rūmų muziejus sieja netgi sutartis, kurią pasirašėme dar 2010 metais, įsipareigodami gerbti Lietuvos istoriją, kultūros paveldą, puoselėti jį ir aktualinti. Ir labai smagu, kad ta sutartis nėra vien tik formalumas, iš tikrųjų jinai virsta tokiais bendrais renginiais, bendrais įvairiais svarbiais kultūros faktais. Na, labai noriu padėkoti už tai, kad Bajorų sąjunga visuomet buvo, yra ir tikiuosi bus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmų atkūrimo palaikytoja ir ne tik idėjiškai, bet ir materialiai prisidėjusi visų pirma prie to, kad mūsų atkurtų istorinių interjerų ekspozicija pasipildytų, pasipuoštų vienu iš prabangiausių gobelenų, prie kurių restauravimą prisidėjo Lietuvos bajorų sąjunga. Taigi dar kartą dėkodama Jums už tą suteiktą garbę pasveikinti Jūs čia, linkiu kuo geriausios kloties, ieškant racionalių bendravimo kelių, dirbant vardan savo giminės, vardan bajorijos ir vardan visos Lietuvos. Kuo geriausios Jums kloties, o simboliška dovana yra Lietuvos valdovų genealoginis medis, kurį galite pamatyti pirmame aukšte, jis yra didžiulis per visą sieną, o mes turime išleidę tokį genealoginį medį kaip plakatą, tai tiesiog simboliškai primindama tai, kad yra ir tas toksai plakatas, noriu Jums jį padovanoti. Labai diena, gerbiamas bajorės ir gerbiami bajorai. Nuoširdžiai dėkojame šių rūmų direktoriaus pavaduotojai poniai Jolantai Karpavičianai už tą priminimą, kas mes tokie esame. Už tą priminimą, kur mes esame. Ir šitas mus įpareigoja. Tikrai lyg tai kokia tai aura čia sklando šiuose rūmose virš mūsų ir pateisinkime tą galimybę, kad mes čia šiandien, kad turėjom galimybę susirinkti. O dabar prisimindami mūsų draugiją, mūsų sąjungos pradžią, kūrimąsi, nuo kurio praėjo 20 metų. Šie metai yra mūsų sąjungos jubiliejiniai metai. Prisimindami išėjusius per šiuos visus 20 metų pagerbkim Lietuvos prezidentą. Mano pasisakymas yra padidesnis, kadangi tik mes nusprendėm, yra iš trijų dalių. Pirmas, iš tikro buvo išrinktas koordinuoti užsienio reikalų, kaip mano pavaduotojas. Noriu atkreipti dėmesį, kaip mes atrodome dabar, kokia krizinė situacija. Ir aišku, papasakoti, kiek aš atidirbau kaip vado pareigotas, kaip senatai pareigotas, kaip vado pareigotas. Tai labai greitai, turim omenyje, aš noriu pasakyti, kad tikrai užsienio reikalų dirbom darbus, dirbom per savo atstovės užsienyje, tai turime mes dvi tokias, Flandijoje, Lino van Kesteren, ir Ilona Sapinska turime Lenkijoje. Ir praktiškai tikrai gavo kiekvieną uždavinį ir pristatyti mūsų organizaciją, tikslus ir bendradarbiavimą. Iš tikro, pavyzdžiui, pasiekti su mūsų vieną Lina Mankesterio pastovė, kad Olandai mums padėtų stoti į Silaniją. Aišku, mums sunku. Ir jie aiškiai vardino planą, kaip tai galima būtų padaryti. Planas yra elementarus, bet mums yra pakankamai skausmingas. Mus turime nepriemonių, kad neišskirtus akivaizdžiai vyriškos ir moteriškos linijos. Jie prašo šitą, kad būtų galima būtų išskirti, įstoti tenais, gauti paramą kandidatų, paskui pritraukti mūsų moterišką liniją. Antras yra, kuris mes neprašokom,
reikalavimą. Aišku, legitimacijos komisija turėtų būti nepriklausoma, ne mūsų pačių, ne šiek tiek suinteresuota, gali būti kitokim žiūrėti. Jie tokį planą pasiūlė ir mes turėtume aišku apsvarstyti, ar einam to keliu, ar einam ir bandyti šitą sudalyvauti. Labai greitai. Tada kita, aišku, labai geras mūsų nuvažiavimas buvo Mackevičiaus į Lenkiją. Labai gera konferencija Vroclave, pažymėti Horodlės, kaip sakant, įvykius. Kelionės mūsų, kaip sakant, vaikščio organizuojamas, labai gerai čia iš tikrųjų dirbantis. Tai ir dar vienas tas labai svarbu buvo nuvažiavę į kilmininkų organizaciją. Mūsų bajorai dėl Indigo Van Uracho bendradarbiavimo, kiek mes galėtume su juo daryti čia kūnį. Tai tokios yra pagrindai. Kitas yra mintis iš tikro ta, kurią mes atidirbom, kad būtumėm Seime pakankamai teisėjai. Sveikinu visus tokio dalyvavimo, turbūt niekas neturėjo. 152 nariai yra. 157 tikrai visi suvažiavo. Atidirbome, bet atidirbome ir tai, kad mes ne tik organizaciją turėjom padaryti, bet dar turėjom įtikinti, kas mes esame ir kur esame. Turime omeny mūsų statute parašyti, kad deleguoja tik tai LBKS padaliniai. LBKS padaliniai per 20 metų buvo įsivaizduojami ir juos koordinavo draugijos. Ir visi tą suprato, tai prasme, kad nebuvo. Ir pagal tą tradiciją, kiek aš pasižiūrėjau, 20 metų pakankamai visi to vadovavosi. Ir nebuvo jau būtent tais ginčių. Bet dabar atsirado pikta akis, kuri mus prižiūri ir skaito visą šitą mūsų statutą. Ir sako, kad Seimas gali būti neteisėtas, todėl, kad nėra padalinių. Mes tos padalinius įkūrėme. Ir iš tikro dėkoju senatui, kuris iš tikro tą suprato. Ir dabar mes bent jau pagal statutą esame deleguoti tie nariai nuo LBKS padalinių, kurie yra įkurti veikianti kraštų draugijų pagrindą. Viskas gerai. Vadas atnešė, delegatus, man atrodo, mes viskas sutaisime, suprantame. Kitas yra labai momentas, labai svarbus. Dėl nario mokesčio. Mes nebendradarbiavom su vadu, jisai atsitraukė, jis sako, viskas pas jūs neteisėta. Iš tikro krizinė situacija, aš dar šiek tiek tą pakalbėsiu, bet situacija yra tokia, kad nežinom, kiek yra narių. Todėl senatas priėmė sprendimą, kad visi susimokam po vieną litą. 2014 metais turime vieną litą nario mokestį. Jokingai skamba. Tačiau visi šitie, kurie susimokėjo, visi turi teisę balsuoti, esat visi nariai ir pakankamai tvirtai galime jausti. Teisininkai tą patvirtino. Turim silpnų vietų, turim silpnų vietų. Ginčinamės, ar senato sprendimas sušaukti šitą Seimą yra teisėtas ar neteisėtas. Todėl, kad mes skaičiuojam nuo 50 narių, tikrai tarp, mes skaičiuojam nuo 58 senato narių. 58. Du yra išėję anapilį, nėra jų narių. Tai senatas, kvorumas buvo 33, viskas teisėta. Bet atsiranda vėlgi. Skaitytojai, kuris sako, registrų centrų užregistruotas 50, kvorumas 34. Ir vėl pradedam, kaip sakant, suktis savo karuselėje. Tai šiuo atžvilgiu mes tikrai stengiamės organizuoti, kad viskas būtų teisėtai, padaryta. Ir matome, ir galime dirbti. Mano kaip žiūrint, viskas yra gerai. Kitas momentas, tikrai mes kur atsiradome. Ta noriu paminėti. Mes tikrai turime krizinę situaciją. Ir krizinė situacija LBKS išlikimo klausimas. Neveltui čia, reiškia, siūlomas yra struktūriniai pakeitimai. Neveltui organizacija kaip išsaugoti galvojama. Bet krizinė situacija yra tokia, kad pirmas dalykas, mes turime bėdą su trakų vokai, kurioje aiškiai pasakyta, kad mes savo veikloje, labai greitai, savo veikloje pabloginam trakų vokės būseną. Tai yra mums jau išstatyta sąskaita, kaip aš supratau, 130 tūkstančių
kurią turime susimokėti už tą padarytą žalą. Kita yra atėjusi 880, 770 atrodo, todėl, kad yra teismo sprendimas, pasakyta, kad pinigai buvo vartojami ne pagal paskirtį. Ir tada visus pinigus nusirašė. Vyriausybė, ir turime mes juos lyg tai gražinti. Tai piniginis kabo reikalas mums. Ir kas toliau juda, tikrai yra tai, kad mūsų vadas patapo kaltinamoje byloje. Nustatyta, tyrėjai nustatė, aišku, gali apsiginti, dar ginsis, bet jau šiandien nustatyta, kad yra prirašoma, kad yra klastojami dokumentai. Ir taip po to teismui. Dabar jisai tą gynasi, bet dalyvaudamas jisai veikloje, jisai gynasi tokiu būdu, kad mes įtraukiami esame į tą jo karą. Praktiškai paralyžuojama yra visa organizacija. Nekalbant apie tai, kad mes turime išorėje, jau esame priskirti bajorai prie sukčių ir apgaudinėtojų kategorijų. Jis to nejaučia, jisai aiškina, kad mes kalti. LBKS kalta, bet kas kaltas, tik ne jisai savo veikloje privedęs iki tokio, kad mes ne tik kad neturime šitų rūmų, viskas, bet ir turime skolą. Nesvarbu, ką jisai čia rašo. Rezultatas yra toksai. Mums rezultatas yra toksai. Ir kad mes, dar daugiau rezultatas yra toksai, kad jau yra išoriai, neatsinešiau straipsnių pavadinimų, bet aišku, prasideda formavimas nuomonės, kokie mes bajorai esame ir kaip mes turime elgtis. Todėl ir yra šiandien sušauktas pasiekimas. Mes turime išspręsti naujos vadovybės sukūrimą ir ar atsiriboti, ar atitinkamai veikti, kad mes toliau gyvotume. Tai tokia yra informacija apie ataskaitą. Dėkui labai. Ponai bajorai, labai trumpai, ponas Kastūnis turbūt pamiršo, buvo minėjęs vieną minutę sveikinimo į mūsų gerbiamo Lietuvos bajoro žurnalo redaktorius Leono Bilecki Kartavičius, priduodant šiandžiausius sveikinimus. Linkiu geriausios nakties visiems ir kiekvienam. Ir apgailestauja, kad tas sveikatos būklės negali būti čia kartu su mumis, bet sako, tai nereiškia, kad jis toliau nepadės mums leidžiant mūsų nuostabą ir kokius atsiliepimus turinti žurnalo Lietuvos bajoras. Yra naujas žurnalo numeris paruoštas, jis tik laukia mūsų komandos, kada būtų galima jį išleisti. Taipogi jis kviečia visus gegužės 7 dieną 15 valandą ir rašytojų klubą Sirvydo gatvė 6 Vilniuje į varpų vakarą, skirtą almanacho atnaujinimo 25-osiams ir varpų premijos 20-osiams metinėms. Literatūros almanacho varpai 2014 ir Leono Bilecki Kartavičiaus knygos Bernardas Brazdžionis nuo kelionės miražų iki už visų galaktikų sutiktuvės. Varpų premijos prizininkų pagerbimas. Visa eilė dalyvaujančių rašytojų. Nuoširdžiai kviečiam. Tai tiek. Toliau ataskaita senato maršalkos. Per paskutinę kadenciją nuo 2010-2014 metų buvo sušaukta 18 senato posėdžių. Senato kvorumas yra 2/3 visų senatorių. Jeigu, kaip minėjo ponas Kamenskas, tai nuo 50 yra 34 senatoriai. Bet net du kartus, 2012 gegužės 27 dieną ir 12 lapkričio 10 dieną, į senato posėdį nesusirinko pakankamai senatorių ir kvorumo nebuvo. Per minėtą laikotarpį taipogi netekom dviejų senatorių. Per 18 posėdžių iš viso senatoriai praleido 217 posėdžių. Bendras posėdžių lankomumas sudarė 76%. Jeigu pagal skyrius, tai geriausiai posėdžius lankė žemaičiai. Bajorai 81,5%. Ir Vilnius 80,6%, Panevėžys 76%, Kaunas 75%, Šiauliai 66%, Klaipėda 65% ir Tauragė 64% posėdžių.
nepraleido nei vieną arba praleido tik vieną posėdį, iš viso 11 senatorių. Po 2-3 posėdžius 10 senatorių. Bet buvo ir tokių, kurie 9 ar 10 posėdžių praleido 5 senatorių. Senatorių prašymų per minėtą laikotarpį buvo sušaukti 2 neeiliniai posėdžiai. Per 18 posėdžių buvo svarstyti 124 klausimai ir priimti 126 nutarimai. Tik viename iš senato posėdžių nebuvo svarstami klausimai susiję su bajorų rūmais, jų projekto eiga arba dvarų kultūros centru. Per 18 posėdžių tokių klausimų buvo svarstami 38. Aš pastebėjau tendenciją, kad kuo daugiau posėdžio darbotvarkėje buvo klausimų susijusių su mūsų bajorų rūmais, to mažesnė tikimybė buvo surinkti kvorumą. Įsivaizduokit, jeigu iš 9 klausimų tokių klausimų buvo svarstama 5, iš 7, 4, iš 10, 4. Tai tiek, apie posėdžių, senatorių posėdžių, kultūrą posėdžių metu irgi reikia tikėtis ateity geresnių rezultatų. Nes ne visada tas, kas garsiau reikia, to ir yra tiesa. Noriu padėkoti savo mielom pagalbininkėm, poniai Danguolei Kasperavičienei ir poniai Dianai Valskienei. Čia mano mažosios darbo bitutės, kurias užrašinėjo kiekvieną mūsų senato nario žodį. Pasirodykit, ponia Danguolė, ponia Diana. Manau, kitoje kadencijoje bus tikrai ne blogesnė komanda. Čia nebuvo progos praeitą, prieš 4 metus buvau už pakabinės lentelę, kur galėjo visi susipažinti su tokia mokinių lankomumo, taip čia senatorio lankomumo lentelė. Taip, kad mano informacijos tiek. Ačiū visiems už dėmesį. Turbūt visiems džiugu būti šiuose rūmuose ir jausti bajorišką dvasią. Kuomet buvo renkami valdymo organai, buvo mintis tokia, kad kuo plačiau įjungti kraštus, nes buvo kalba, kad kauniečiai uzurpuoja valdžią, tai vilniečiai, todėl aš sutikau būti kancleriu iš Tauragės, maršalka iš Panevėžio, atrodė graži idėja, kad mes apriektume visą Lietuvą. Dalinai tai liko tik idėja, todėl kad situacija tokia, kokia šiandien yra. Ir kadangi pagal mūsų sistemą, vadas tai yra vienasmenis valdymo organas, pas jį yra antspaudas, jo parašas galioja bankė ir taip turiu. Ir dabar praeitą paskutinį senatą posėdį, jis išsakiau situaciją, kadangi neprieinu prie dokumentų, ką daryti. Senatas nutarė, kad kreipčiausi raštu Joną Ragauską, aš taip padariau ir rašiau, aš kaip LBKS kanclerius turiu pateikti finansinę ataskaitą už periodą tarp suvažiavimą. Prašau duoti dokumentus reikalingus ataskaitos parašymą. Gavau atsakymą. Viso jo neskaitysiu, tik tai pabaigą paskaitysiu. Deja, dabar esu privestas konstatuoti, kad šių metų vasario 22 dienos kas senato sprendimai yra galimai neteisėti, vykdyti šių metų kovo 29 kas senato sprendimo negaliu, nes nepasirašytas posėdžio protokolas daro jūs teisiškai negaliojančius. Todėl visi LBKS veiklos ir finansiniai dokumentai bus perduoti po teisinių procedūrų pabaigos. Todėl apie finansinę padėtį negaliu pasakyti, nes prie dokumentų negaliu kreipti. Apie dabartinę situaciją noriu pasakyti. Į šiandien dieną mes galėjome eiti visiškai kitokiu keliu, bet tokių didelių intrigų ir vienas kito žemė. Aš nesu
mano Ragausko draugas, nei advokatas, ir aš nežodu į teismą. Jeigu teismas teis, jeigu teismą. Bet į tą klausimą mes galėjome visai kitaip reaguoti, ar mums reikėjo eiti į televizijas. Paprasti mūsų žmonės, mūsų nariai, jie nesupranta, kaip mūsų bajorai eina į televiziją ir deda tą, ką turi atvežiuoti. Nu, taip negalima, mes galima visą tą dalyką dėlioti kitaip. Senato posėdžiai. Nu, vykdavo kažkas tai košmariško. Vieno senatoriaus skirtumo ten gaudom senatorius mieste, kad ateitų ir vėl visokiausia. Toliau vado pašalinimas. Šiandien dienai tai būtų ir ataskaita bus, visą kitą, kodėl tai buvo padaryti, nežinau. Važiuojame mes Žemaitėje 500-600 km, jėgų galų susidaro. Ir kodėl mes važiuojame ir turime nervintis ir išvažiuoti su bloga nuotaika. Mes visi esam čia laisvanoriškų pagrindų. Tai kam mums reikia vienas kitai įtakoti? Visą tai galima atlikti geranoriškai, sutariant ir nedarant iš tų problemų. Dabar dalis senatorių, aš žinau, jau atsisakė būti naujam senatoriu. Vien todėl, kad vyksta intrigos. Ir ta verta keturi žmonės. Tai mintis tokia pat buvo ir mums atsisakyti ir iš viso užbaigti klausimą. Bet sugriauti galima greičiausiai. Bet aš noriu pasakyti, baigę, kad naujas senatas, nauji vadovai ir būtų tokie būtų, kad pabaigtume tas intrigas. Jeigu tie keturi žmonės toliau diriguos ir griaus mūsų sąjungai, aš manau, kad kraštų neliks, nes pasiūlymai yra sudaryti sąjungą. Ačiū. Trumpiausiai reikėsiu iš visų. Kancleriui pasisekė daugiau, kadangi į jo laiškus atsakė. Jo. O nei man, nei komisijos nariams nebuvo atsakyta. Mes patikėm, kad jisai pateiktų visus finansinius dokumentus. Lygiai tas pats buvo išreikšta kaip dabar, bet 22 dienos netvirtiname šito senato posėdžio ir mes nieko nesim. Nors pagal reglamentą jisai privalėjo, pagal revizijos komisijos reglamentą, jisai privalėjo iki kiekvienų metų kovo pirmos dienos pateikti visas finansines ataskaitas patikrinti. Jisai šito dalyko nepadarė. Jeigu jisai reikinasi tuo, kad jisai nevykdo senato sprendimų, bent jau jis turėjo reglamentą vykdyti. Taigi siūlyčiau naujam revizijos komisijos, naujai revizijos komisijai vis dėlto, kad Seimas nutartų, kad jinai paimtų vis dėlto dokumentus ir patikrintų tą praėjusį laikotarpį. Kad netikrintų tik tai tą laikotarpį, kuris dabar bus ateityje. Nes, mano žiniomis, šiek tiek, ten yra labai įdomių niuansų, kuriuos reikėtų tikrai paviešinti ir visus juos labai išanalizuoti. Dėkui. Lietuvos bajorams, susirinkusiam pačioj prestižiškiausiai, pačioj labiausiai tinkamoj Lietuvos bajorų salėje, valdovų rūmuose. Sveikinimai bajorams, kurie prieš 20 metų buvo susirinkę įkurti karališką bajorų sąjungą. Sveikinu bajorę Giedrę Molotaitę, sveikinu Donatą Baikštį, sveikinu Bogdaną Gerevičių, sveikinu Aną Remeikienę, sveikinu Ireną Baltrušienę, sveikinu Vladą Vimparą, sveikinu nuo žemaičių bajorų Algimantą Chmieliauską, sveikinu Egidijų Matulevičių. Sveikinu visus. Dabar taip, pateikiu ataskaitą už 2013 metus, kadangi iki to vadovavo, buvo kita komisija, dar pradėjau pirmininkauti tik po 13 metų. Taigi, nors ir mūsų laivas, bajorų laivas, taip tai sviruoja, bet reikia pasakyti, kad per 13 metus legitimuoti naujai 104 asmenys. Vilniaus 50, Kauno 31,
Klaipėdo 16, Žemaičių 7, iš viso 40 giminių. Norėčiau paminėti tas bajoriškas giminės, kurios nepaisant neramių laikų bajorų sąjungoje, vis dėlto ryžosi ir įstojo į bajorų sąjungą. Tai Balčiauskai, Bazarai, Vytautai, Buterlevičiai, Burgos, Bukovskiai, Butnevičiai, Civinskiai, Chodykinai, Derbutai, Galkauskai, Grudzinskai, Ivaškevičių, Jucevičių, Jovaišų, Kukevičių, Kermečių, Lavrinovičių, Lukenskių, Miliauskų, Mickevičių, Milaševičių, Dartautų, Novodvorskių, Nutautų, Ornauskų, Okuličių, Petrovskių. Petrovskių iš karto įsijungė 10 bajorų mūsų organizacija. Primušauskų, Spirikevičių, Stambrauskų, Stravinskų, Stančikų, Ščefanavičių, Vainauskų, Raksimavičių, Senkevičių, Zavackų. Taip, visus paminėjau tos 40 giminių, kuriuos įsijungė į mūsų bajorų sąjungą. Ir tikiuosi, tai parodo, kad jeigu jau jungiasi aktyviai mūsų sąjungos, tai nėra tai ir blogai. Taigi mano linkėjimas, kad iš tikrųjų, kad mūsų laivas nenuskęstų ir toliau sėkmingai plauktų. Gal mūsų pareiškimas padės, matant jau pačius 9 balsavimus mūsų geriniams bajorams, kaip sakyti, nusiraminti, susivienyti ir išmintingiams būti ir ateityje balsuoti tikrai, ne karto, ne kokio nors, reiškia, tokio impulsų vedamų, o tiesiog, kaip sakyti, viską daryti išmintingai ir ramiai. Taigi, Lietuvos bajorų karališkosios sąjungos garbės teismo pareiškimas apie situaciją susidarius Lietuvos bajorų karališkoje sąjungoje. Lietuvos bajorų karališkosios sąjungos garbės teismas prieš pareikšdamas savo nuomonę iš anksto atsiribojo nuo bet kokio kišimosi teisėsaugos institucijų veiklo susijusio su LBK nariu Jonu Rakausku, Modestu Petkevičiaus teismo procesu. LBK garbės teismas reikšdamas savo nuomonę apie minėtų narių galimai nusikalstama veikla LBKS ir Lietuvos Respublikos atveju pabrėžė apie jų galimos veiklos nesuderinamumą su nora, garbe, sąžinė ir darda, susijęsio su kilmingomis LBKS šaknimis, idėjomis ir bajorų priesaikos žodžiais. LBKS veiklos žlugdymų, negarbingo šešėlių užmetimų ant kiekvieno LBKS nario ir garbingos LBKS veiklos. LBKS garbės teismas apgailė stavo, kad minėti LBKS nariai nerado savyje pasitikėti LBKS narių geranoriškumų, kilnumų ir dvasinę vienybę ir nesustabdė savo pareigų bei garbės vadovų LBKS struktūroje teisminio laikotarpio metu. Vietoj to įsivėlė konfrontacinę kovą, tuo pačiu sukeldami daugelio LBKS narių nepasitenkinimą savo atžvilgiu. Todėl LBKS garbės teismas pritarė LBKS senato sprendimui suspenduoti vado Jono Rakausko pareigybinę veiklą, o taip pat garbės bajoro titulo nesuderinamumą einamuoju laikotarpiu. Garbės teismas patarė laikinai nepašalinti Modesto Paulausko iš LBKS narių, tuo pačiu nesuteikiant jam galimybės dalyvauti civilinio teismo procese kaip privačiam asmeniui. Šią procedūrą sudarė teismo procesų pasibaigus ir su visomis pasiekmėmis kaip žmogus sutaršus negarbingą LBKS nario vardą. Garbės teismas apgailestavo, kad Jonas Rakauskas ir Modestas Paulauskas, tikėdami savo nekaltumo prezumciją, nesikreipė į visus aukščiausius LBKS veiklos institucijas – Seimą, Senatą, kraštų tarybas, kraštų vadus, neįdėjimą Seimą, atskleisdami visas savo ar tai nusikalstamos, ar plaidžios, ar trečiųjų asmenų poveikio veiklos, sukėlusius tokią nepelnytą LBKS griūtį ir paralyžių. LBKS garbės teismas, remdamas į savo nuostatas ir sveikų protų, dar kartą pabrėžė, kad garbės teismo priemonė ne tik tai smerkti netinkamus LBKS narių poelgius ir veiklą, bet ir ginti jų garbę, žinoma, esant geranoriškam bendradarbiavimui ir visiškam vienoširdžiam atsiverimui siekiant objektyvios tiesos. Garbės teismas negali nepažymėti bestumulės ir susitaikymiškos senatorių maršantos veiklos, o pasiruoja jau reikia imtis drąštiškų priemonių, mėginant kažkaip stabilizuoti padėtį, pamačius, kad garbės pradedami jaunas jau sebe jaunus visus.
visiškai nepateisinami kai kurių senatorių pareiškimai, skambantis paradoksaliai. Mes sakėme, mūsų neklausė ir taip toliau, ir taip toliau. Mes manome, pamačius pirmosios negarbingos veiklos požymius, senatas turėjo ryžtingai suspenduoti asmenų, turinčių finansinių operacijų parašą, teisę ir veiklą. Ir tuo pačiu išvengti Norvegijos karalystės kilniaširdžiai sutiktų milžiniškų lėšų galimo išvaistymo po svarbiausio tokios kilnios ir garbingos rungos vardus sudaržymo. Šiandien LBGS galėjo turėti puikius savo veiklą atitinkančius rūmus, kuriuose galėjo vykti ne tik LBGS gyvavimo veikla, bet ir turiningas, švietėjiškas, kultūringas, visuomeninis, pilnavertis gyvenimas, atspindintis LBGS dvasę, kūrybingų žmonių pajamų sąjungoje netrūksta ir tinkamai organizuoti reprezentaciniai LBGS rūmai galėjo atnešti ir nemažas pajamas. Karbės teismas primygtinai akcentuoja, pabrėžtinai, kad LBGS senatas kaip proceso dalyvis, norėdamas tinkamai ir galutinai užbaigti jo Ratausko ir Modesto Jurkevičiaus santykių baigti su LBGS, turi kuo skubiau raštiškai kreiptis į teisėsaugos institucijas dėl teisės susipažinti su kaltinamąja medžiaga, kad būtų galima reikšti savo konkrečią ir pamatuotą nuomonę. Šiuo metu tai daroma laikraštinių straipsnių nuogirų ir net paskolų lygyje. LBGS senatas turi gauti teigiamą ar neigiamą atsakymą išklausimą ir tik raštu, ir tik iš kompetentingų asmenų. Tai ypač svarbu žingsnis suteikiantis galimybę ginti LBGS garbę ir orumą iš esmės. Garbės teismas pažymė, kad turi būti išspręstas ir vienvaldžio vado statusas, anksčiau vėliau atvedantis į įvairiausius nukreimus ar net veiklos iškraipimus. Vienvaldžio vado statusas iš esmės neprieštarauja tokiai struktūrai kaip LBGS. Tik vis dėlto kai kuriais kertiniais klausimais turėtų būti visiškas senato ir Seimo pritarimas. Priešingu atveju panašių kolizijų kaip ši mes neišvengsime. Net galingiausias pasaulio valstybės prezidentas negali daugiau metų savai pasielgti, negavęs kongreso pritarimo. Paskutinio senato nutarimas keisti statutą ir LBGS vadą rinkti senate yra pagrįstas ir teisėtas, pasiliekant teisę motyvuoti atšaukti jį iš pareigų. LBGS garbės teismas, siekdamas pagerinti ir tobulinti LBGS bajorišką tarpusavio santykių dvasią, LBGS atstovavimo visuomenėje veikia, skatinant pasididžiavimą mūsų protėviais atmintį, kviečia siekti visiškos darnos su savimi, su bendryje, su valstybe, su sąžine ir su bajoriška garbe. Garbės teismo pirmininkas Lepičius, garbės teismo nariai, profesorius Jurgis Vanagas, Nebrolis Mūskytė, Švėgždas ir Čeinikai. Viskas. Gerbiamas bajorės ir bajorai, senatoriai ir svečiai, linkiu visiems geros nuotaikos, naujų pilčių ir prasmingo darbo. Pastarieji dviejų metai pateikė nemažai skaudžių, netikėtumų ir išbandymų mūsų sąjungai. Būkime teisingi ir vieningi, gindami jos garbę, tiesą ir orumą. Daug gražių ir prasmingų renginių, susitikimų ir darbų atlikta. Nuoširdus visiems ačiū. Deja, vykdomo projekto rūmų renovacijos metu audros debesis suveikė mūsų geras nuotaikas, sukėlė daug ginčių. Tikėkime, kad išliksime tvirti ir nepalaužti. Reikės dar nemažai kovoti už mūsų sąjungos išlikimą ir jos garbę. Nemalonumai prasidėjo, kai 2011 metų vasarą projekto vadovas ir Lietuvos bajorų karališkosios sąjungos vadas Jonas Ragauskas pareiškė, kad projektas baigtas, reikia sudaryti darbų priėmimo komisiją. Sudaryta komisija atsisakė priimti darbus. Ir komisija 2011 metų Liepos 19 dieną surašė neatliktų darbų apžiūros aktą, kuriame nurodė daug nebaigtų darbų. Dėl šios priežasties buvo inicijuotas neeilinis senatas. Neeilinio senato sprendimu 2011 metų lapkričio 6 dieną Jonas Ragauskas buvo įpareigotas finansinėms operacijoms ir kitiems darbams susijusiems su rūmų remonto užbaigimu gauti bajorų rūmų tarybos pritarimą. Be rūmų tarybos pritarimo buvo išmokėti likusieji pinigai, tai yra 460 tūkstančių iš projekto sąskaitos.
nors darbai buvo nebaigti ir pasibaigė sąjunga atsidūrė esamoje situacijoje. Dvarų kultūros centro rūmų taryba prašė neįvykdyto suvažiavimo, inicijavo jį 2011 m. balandžio 21 dieną. Prašė nušalinti Joną Ragauską, Lietuvos bajorų karališkosios vadą, nuo užimamų pareigų. Priežastis – finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybos buvo pradėtas iki teisminis tyrimas įgyvendinant Trakų vokės rūmų projektą. Pagal požymius nusikalstamų veikų Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 182 straipsnio, antra dalis ir 100 straipsnio pirmoje dalyje ir 187 straipsnio antroje dalyje. Tai yra dokumentų klastojimas, didelės vertės svetimo turto įgijimas, apgaulė ir didelės kultūrinės vertės vertybių sugėdinimas. Jonas Ragauskas buvo ir yra atsakingas už šį projektą kaip projekto vadovas. Suvažiavimas neįvertino pavojaus mastą, jie tenka apgailestauti. Savo pranešime 2012 m. balandžio 12 dieną neįlynėme suvažiavimu buvo išdėstęs savo nuogastavimus dėl aplaidaus rūmų renovacijos projekto vykdymo ir galimus praradimus. Tai yra netekti pačių rūmų, gražinti valstybei projektas skirtas lėšas, sąjungos sugriovimą ir garbės praradimą. Šiuo metu galime teikti, kad netapome rūmų, rūmai 2013 m. kovo 27 buvo perduoti Vilniaus miesto savivaldybei pagal atvirą laišką Jono Ragausko, o kas juos perdavė ir pirmininko neaiškino. Ir koks buvo ir yra dabar to turto, kuris liko rūmose likimas. Ar nereikėtų grąžinti po viso to grąžinimo, ar nereikės grąžinti visus 2,2 milijono Norvegijos paramos lėšų? Tai yra didelis klausimas. Teismo sprendimu privalome valstybei grąžinti projektui skirtas lėšas, kurios buvo netikslingai panaudotos. Liko tik tai sugriauti Lietuvos bajorų karališkąją sąjungą. Tai yra suveržti visą atsakomybę sąjungai ir viešai įstaigai dvarų kultūros centras, skelbiant jiems. Visus pasveikinti ir tuo pačiu prašyti, kad įtrauktumėte, jei turim tokį gražų Seimą, įtraukti tokį klausimą svarstymą, suteikiant mūsų senatoriams, kurie dabar šiandien bus patvirtinti daugiau galių, kurie galėtų atstovauti ir teisme, ir tokius klausimus spręsti. Gerbiamas Vestrigas, Žemaičių bajorų draugija, daug nekalbėsiu. Šiaip kaltinimai kai kuriems vadovams mesti dideli, bet šalia buvo daug bajorų, buvo daug vadovų, klausimas, kai jie darė tų momentų, kada buvo leidžiami mums duomoti pinigai. Aš manau, kad reikalingas yra išsamus ne tyrimas, bet ir vadovaujančių organų keitimas. Tai yra visas senatas, inkorporas turi atsistatydinti, arba turi būti atsistatydintas. Turi būti nustatytas amžiaus cenzas, kad senate būtų jauni žmonės, veikus, darbštus, kad atėjus senatą dirbtų darbą ir palaikytų mūsų bajorišką klasę. Trečias dalykas. Visa revizijos komisija ir visų kitas ataskaitas laiko nulinės apie tai, kad čia negalom dokumentų, tai ko čia yra nulinis dalykas, kaip sakant, tai atsikalbinėjimas. Tad siūlau dar kartą visus atsistatydinti, inkorporė ar atstatydinti, išrinkti naują senatą ir pagalvoti apie naujos sąjungos kūrimą. Ačiū. Diena, gerbėmėjai bajorai. Aš esu atstovaujų darbo dokumentų. Esu vilnietė ir esu nemažai susipažinus šitą situaciją ir istoriją. Pirmiausia, aš tikrai pritariu prieš tai kalbėjusiam vadui. Nežinau, kas čia to žmogus buvo. Neišgirdau, bet manau, kad tragedijos tokios nėra, kad bajorų sąjunga žlunga. Niekas nežlunga. Mes egzistuojam, egzistuosim, esam ir nereikia čia daryti, man atrodo, tokias skandalo. Pasauliuose prezidentai visokius padaro problemas, su moterimu pasimylė, visokie dalykai vyksta. Manau, kad čia neįvyko tokia didelė tragedija. Sveikimo. Mes esam
šiandieną aš galvoju, kad vis tik tai gal negerai darom, kad tai darom davano. Mes vis tik tai turėtumėm išklausyti jo ataskaitą, turėtumėm galbūt išklausyti ir Petkevičiaus, jie turėtų mums pasiaiškinti ir pasakyti, kaip tas buvo, kodėl tai buvo, kas čia įvyko. Ir iš tikrųjų, aš nežinau, kaip čia vyko, nes aš turiu nemažą visuomenę patirtį. Daug metų esu dirbus visuomeniniai veikloj ir yra buvo visokių tokių vaikų situacijų. Reiktų galbūt labai ramiai pažiūrėti į šitą situaciją, paspręsti, sulaukti teismo ir tada galbūt mums rinkti ir naujus vadus, ir naują senatą, nes iš esmės mes viską darom už akių. Man asmeniškai tai tikrai nepatinka ir aš galvoju, kad tai yra negražu. Mes vis tik tai turėtumėm ką padaryti po teismo. O antras dalykas, norėčiau pasakyti, kad mes turbūt dėl rūmų. Dėl rūmų, manau, visi bajorai esame kažkiek tai dirbti, nes kiek žinau, išlaikyti tos rūmus reikėjo labai daug didelių lėšų ir mes galbūt ne visi įdėjom tas lėšas, ne visi galėjom remti tos rūmus, kad jie būtų šiandieną tokie, kokie jie turėtų būti. Iš tikrųjų, išimdamas neketinau kalbėti, dėl kad savo nuomonę esu išreiškęs po pareiškimų, kurį perskaitė garbės teismo pirmininkas ponas Matrilevičius. Ruošdami šitą jo pranešimą mes studijavom labai daug garbės kodeksų, labai daugelio tautų ir noriu jums pabrėžti, kad mes nesiruošiam būti teisėjai, nesiruošiam kažką tai kaltinti, kažką tai kalt prie sienos ar prie kryžiaus, jokių būdų ne. Dabar grįžtant prie to paties klausimą, aš visiškai nenoriu sutikti su to, ką tie ponė išreiškia, kad girdi, nu, prezidentai pasimylė, padaro išeikvojimus, padaro, suprantu, nusikaltimus, ir bimėjai, čia ne labas, čia ne darbovietė, čia ne koks nors, suprantat, darbo kolektyvas, čia yra bajorų sąjunga, kurios vėliava garbėje. Mes visiškai nenorim kaltinti gerbimo Ragausko. Yra teismas, yra nekaltumo prezumcija ir jie pasakys, kaltas jis ar ne. Bet viena, už ką galima kaltinti mūsų buvusią vadą, už tai, kad prasidėjus neramumas, prasidėjus įtarinėjimas, jisai nepadėjo vyriškai savo įgaliojimu, nesuspendavo savo veiklos ir nelaukė, kol teismas išspręs. Jis galėjo grįžti, kaip sakant, ant balto žirgo, kaip nugalėtojas, jeigu jie būtų teismas jį padarė sveikalbą. Jis to nepadarė, slėpė, melavo ir visokiais būdais užliuliavo mūsų visų nuomonę. Aš visiškai pritariu tiem, kas pasakė kartu žodžiu senatui. Senatas irgi pasirodė be stuburis, be dantis ir leido jam, jis tas supranta, padaryti iki negarbingo galo. Užtepė Lietuvos bajorų pareigybę ir labai didelį gėdą. Užtraukė tokią, suprantat, maršką nemalonę. Ir visi žmonės sakė, nu, kai valdžioj visi, suprantat, korumpuoti visi vagės, visi melagės, kokia padės ir bajorai. Aš nenoriu būti prie tokių bajorų, suprantat. Ir manyčiau, kad mes negalim leisti savo tam dalykui slysti savo tekiu. Ir mes turim šiandien labai griežtai priimti sutarimą, kad atsiriboti nuo to, ką yra padaręs negarbingo, nebajoriškai mūsų vadas. Kaip žmogus, jis gal neblogas, gal čia buvo jo nelaimė, kaltė, ne specialistas, bet jis turėjo reaguoti kitaip, visiškai kitaip negu jis reagavo. Taip, kad aš už tai, kad mes turim būti ryžtingi, drąsus ir nemūvėti baltom pirštinaitėm. Bajorės, gerbiami bajorai, iš tiesų sąjunga yra neeilinė sąjunga. Ne visi galime kas panorėjo tapti jos nariais. Ir iš tiesų ta atributika kartais galbūt gali atrodyti, kad jinai nėra svarbi, na, rūmai čia kažkas tai, bet iš tiesų tai yra, esame ta specifinė sąjungos nariai. Ir dėl to manyčiau, kad vėlgi tas, kas buvo iš tiesų, na, nelengvai pasiekta ir įvairūs, žinot, daugam tie rūmai galbūt norėjosi ir visa kita, iš tiesų, taip lengva ranka, manyčiau, neturėtume atsisakyti tą, ką buvo išgalvota ir vienaip ar kitaip, vienokiamis ar kitokiamis sąlygomis, būsimam bajorų sąjungos vadui ar senatui iš tiesų, na, įpareigoti siekti, kad tie rūmai visi kompleksiškai ar dalinai, visgi iš tiesų jie
perėtų ir bajorų sąjunga galėtų iš tiesų, na, mes savo Petro Blanke matyti tos rūmus ir ten rinktis. Tai čia galbūt vienas aspektas. Na, kitas aspektas būtų tai, kad mes kaip Seimas iš tiesų priimtume tokį nutarimą, kad dabar mes nežinome realios situacijos. Mes nežinome, kokia na, situacija yra, kokia finansinė, nes vadas nedalyvauja, ataskaitų nepateikia ir visi kita. Na, priimti nutarimą, kad vadas per tam tikrą laikotarpį visgi turi tos dokumentaciją, antspaudus, visi kita perduoti, tarkime, dėl per kelias dienas ar savaitės perduoti naujai išrinktam senatui ar naujai išrinktam sąjungos vadui. Na, tikiu, bet viskas bus gerai. Nepasiduoti azartui ir čia greitai sukuriam kažkokių tai uabų ar dar kažko tai tenais. Šito nedarykime. Mes turim išeiti ir kad bajorų sąjunga skambėtų. Ir tas testinas yra Romo Rakausko, 12 metų birželio mėnesį. Iš 18 dalyvavusių posėdyje, 15 nubalsavo už nepasitikėjimą Rakausko. Tai yra, buvo 12 metais, kadangi jisai atsisakė tiesiog to pats savo norimą atsistatyti. Jis sakė taip, aš turiu pabaigti savo darbus. Nu, pabaigai, ką padarysi. Dar ką darėjau. Ir gaila, kad tada senatas neatsižvelgė, buvo prisimtinėję visiems kraštams, dėja senato nubalsavo taip, kaip nubalsavo. Turiu priekaištų aukščiausiai vadovybei, apart Ragausko. Vat ponas Antanas, jūs čia išreiškė nuomonę, kad nu, vat kaip blogai čia visi kalti, o jūs asmeniškai išrinktas buvo kancleriu, po to per senatą pasakė, kad jūs neinat tų pareigų, neinat, kad viską daro Ragauskas. Jūs atidavėt tas, kas statutė parašyta, kad kancleris atsakingas už finansinę veiklą, Ragauskui rankas. Ir Ragauskas padarė individualią įmonę. Ir viskas, nu, ir dabar jis neduoda tas, kaip jis padarė, tą daro, ponas, suprantat. Va, dabar Egidijui. Nu, nu, jis kaip žmogus tikrai labai, nu, aš jį gerbiu. Bet, nu, Bestuburis buvo savo šitą kadenciją. Klausė Ragausko šventai, kai koks to tarnas, aš nesuprantu. Mes Vilnius teikdavom įtraukti į senato posėdžius klausimus, nu, kad reikia būtinai svarstyti. Tų klausimų nebūdavo, reikėdavo mums papildomų. Kontrolės tą, ką priiminėdavo senatą, nebuvo. Bet tai prasideda, vadinasi, viskas žmogaus vieno rankos ir tvarkėsi kaip man. Vadinasi, aš kalbėsiu labai neilgai. Man labai skaudu, kad mes netekome Tiškevičiaus darbuotojus. Kiek aš atsimenu, aš buvau paruošęs nuostabų planą, kad ten būtų mūsų tiesiog licėjus, keli elementai būtų buvę tenai, taip toliau su pono Ragausko nuostabiai, tada mes teoriškai sutarėme, aš taip pat leidausi jau žiūriuojamas, bet paskui pamačiau, kad čia viskas eina į jų kišenę. Žinote kodėl? Todėl, kad nusikaltimas buvo padarytas kaip prieš kelis metus buvo įsteigta šitų valdų, bajorų kaip tenai, rūmų viešoji įsteiga. Ir žiūrėkit, kas buvo numatyta. Viešosios įstaigos vadovų tapo pats Ragauskas. Taigi čia mūsų vadas plus viešosios įstaigos vadovas. Čia buvo aukščiausias korupcijos modelis. Mes čia visi dėl šitai taktyvų. Tai daugiau aš nieko nesakau dėl to valdovų rūmų. Labai gaila, kad mes jų netekome. Tarp kitko mes su juo buvome nuėję net pas poną Paleckį, šitą tokį netikusį, bet jis buvo už mus, kad mes su valdybe taptume tų valdovų rūmų vienu žodžiu valdytojais. Nes mes vieni negalėtume ir tikrai niekada išlaikyti. Klaida didžiausia padaryta, kad nebuvo ieškoma sponsorių. O mes, kas tai mes, koks tas bus navė mokėsi, mes niekuomet jų neišlaikytų. Niekada. Labai gaila, kad netekome jų, nežinau, kas laukia toliau. Aš tik noriu vieną, kad
kuo daugiau būtų vis dėlto jaunimo čia pas mus ir pasižiūrėti vieni pensijų. Na, beveik, beveik. Aš su atgimimu sveikinu ir manau, tiesa, da vienas klausimas. Buvo asociacijos klausimas iškeltas. Klausyk, tai jeigu bus asociacija, tai kam tada pasąjunga? Taigi čia tas pats. Puikiai išrinkom, pasitikėjom, viskas gerai. Ir atrodo, kokios metas pasitikėjom. Paskui pasirodo kiti dalykai atsiranda. Todėl labai atsakingai parinkime pasiūlymų kandidatus. Ir bandykime juos egzaminuoti. Kviečiame siūlyti kandidatus į LVK Svado Balį. Iki keturių ilgiau nesėdėsim tikrai. Kavos pertraukėlė. Kiekviena civilizuota valstybė puoselėja ir didžiuojasi savo pasitikėjimo simboliais ir valdovomis. Todėl tarp bajorų karalių sąjunga visada veikia ir ne tik moraliai, bet ir materialiai. Mes jau paaukojome nemažą pinigų sumą eksponatų, kurie bus rodomi valdovų ekspozicijoje restauravime. Tai ruošiamės daryti ir toliau. Taigi kviečiame ir visus pagal išgales prisidėti prie valdovų rūmų atkūrimo. Taip, tai pat ir viskas. Čia parodyta buvo tas, ką man neleido prieš keturis metus parodyti. Ten rodė ant žirgo jojant visą laiką, o šitą galėjau parodyti. Žodžiu, ką noriu pasakyti, aš esu sąjungos, nu, kaip sako, prie lopšio buvęs nuo pat pirmųjų posėdžių. Ir paskui organizavom pirmąjį Seimą ir įkūrėm tą sąjungą, tau sakant, atkūrėm. Ir toliau nuo tos pačios pradžios buvau visą laiką senatoriam, jau įvairias pareigas, buvau ir senato maršalka, buvau kancleriu. Nu, šiuo metu esu šitą legitimacijos tarybos pirmininko pavaduotojas. Ir kartu Vilniaus krašto legitimacijos komisijos pirmininkas. Taip kad patirtį, kas sąjungai darosi, aš turiu. Ir turiu savo viziją. Ir kai šiandien išgirdau, kad čia norima kažką naujo kurti, tai nu, man labai keista, kaip sako, tas, kad 20 metų, 23 dieną bus lygiai 24, o taip imti ir numesti, mes jau su nauja etikete einam, čia panašiai man darosi kaip tos partijos politinės, ne? Tai susijūkė, tai įsiskiria, tai vėl, taigi mes tokie pat. Tai turėtumėm išlaikyti, tai va aš, jeigu būsiu, va tu tikrai prieš tai laikysiu aš to, kad išlaikyti mūsų sąjungą. Dabar ką reikėtų daryti pagal mane? Aš jau praeitą kartą pristatinėdama savo programą kalbėjau apie tai, kad būtina kurti ir tuose kraštuose padalinius. Tai buvo ir Alytuje. Ir mes buvom senate priėmę, kad reikia kurti, deja vadovybė, nu, taip ir numulino šitą reikia. Jo ten žmonių yra pakankamas kiekis, kad būtų Alytaus bajorai. Yra tas pasutenoj dabar jau. Yra Ukmergėj. Tai jeigu vietose, kur yra daugiau bajorų, būtų tos organizacijos, kaip ir, sakysim, Tauragė, kurie, ne, jau mažas kraštas. Tai jiems vietoje tai yra lankyti ir tos visus priemonės, kultūrinės, yra daug patogiau. Tu įsitrauktų į mūsų tada. Dabar kas dar? Kažkaip per tos keturis metus pas mus toks atšalimas tarp kraštų įvyko. Juk anksčiau mes važiuodom, atsimenant su dideliu entuziazmu į Girulius, tai mediečiai labai puikiai ten organizuodavom. Mes ten bendraudavom, viskas kažkaip tas sumažėjo. Buvęs, aš jau turbūt kalbu jau buvęs Vatas Ragauskas, kažkokia tokia atsiskirimo politika ėmė, kad Vatas su savo komando, o kraštai savo. Tai aš esu visai kitaip. Netgi Ragauskas su Vilniuje, tai visai nebedraugavęs.
maloniau Panevėžio nuvažiuoti. Šitą, nu, taip aš tikrai nedarysiu, aš būsiu kartu su visais ir kad bendrau, kad daryt kartu. Dabar ką dar reikėtų, nu, tokių jau iš kultūrinių dalykų, istorinių. Kaip žinot, Konstantinas Bogdanas yra sukūręs ne tik Vytautą didįjį, kurį pastatė Griunvaldą, taip? Aš skaitau irgi čia daug prisidėjęs prie to, kad Griunvaldai yra tas jūstas. Bet yra ir popiežių sukūręs. Ir buvo mintis tokia tą popiežių iškalint marmurę ir pastatyti kryžių kalinę bažnyčią, pranciškonų bažnyčią. Va, ir labai amžinatelisai Konstantinas Bogdanas labai to, nu, buvo, nu, sužavėtas tą idėją, va, kaip gerai, tik sako, velnė tas marmuras, kai brangiai žinojo. Nu, žodžio, idėja pastatyti popiežiaus biustą kryžių kalne, o Vytautą irgi iškalti ir padovanoti valdovanėm. Ne vien gipsinis, kur yra Griunvalde, bet ir būtų valdovų rūmas, kaip mūsų etiketė. Toliau, dabar klausimas iškyla dėl būstinės. Tai vat reikia būtinai sąjungos būstinės. Aišku, kai pabaigs šitos rūmus, tai mes čia turbūt bandysim tartis, kad mums įskirsti kažkokią tai, bet laikinai ir dabar reikia turėti. Aš turiu minčių. Pagalvokit, ar galima knygą išleisti? Gerai. Trumpai atsakykite. O kreiptis dabar į kitas institucijas paramos, kai bajorą šiuo momentu, tai tiesiog gėginga. Yra kitas kelias, bet tai, apie tai vėliau. Aš sakau, knygą bus. Ačiū geriau, kad taip prašau. Labai geras atradau dvi mintis. Bajorų sąjungos svarbiausias tikslas – neskatinti dvasinį. Ne tik skatinti dvasinį Lietuvos gyventojų priimimą, bet ir auklėti jaunąją kartą altruizmo, nesavanaudiškumo dvasia. Tai pasakė LBKS vadas pirmas Jonas Tamus. Šiuolaikinė bajorija ne tik gali, bet ir privalo aktyviai dalyvauti šalies gyvenime. Bajorų sąjungos tikslas – skatinti lietuvių pilietinį sąmoningumą. Pagarba ir meilė Lietuvos istorijai, kalbai kultūrai, sakė LBKS valė Undinė Nasvytytė. Kaip jie balsai pasiskirsi? Už Juozą Kamenecką 106 balsai. Susilaikė 41 balsas. Susilaikė 3 balsai. Sugadinti 3 balsai. Balsų skaičiavimo komisija Regina Stavinskienė, Daina Janilionienė, Indrė Kviliauskaitė, Berlis Vaisieta, Vilnius Baškienė. Ačiū. Pato žodis paskutinis bus. Tada baigsime Seimą. Jo. Paskutinis žodis. Čia tikrai dėkoju.
Dar daugiau dėkoju, kad tokia persvara, kad susivienijo ir kraštai ir kauniečiai galų gale pasakė savo nuomonę. Ir tikrai manau, kad išgirdo, ką aš sakiau savo kalbą. Kad klausėtės. Ir jeigu nors dalį mes tą padarysim, bus labai daug, mano kančių. Pirmas dalykas, ką aš noriu pasakyti, iš tikrųjų, kad galėtumėm susitikti po 4 metų. Ir drąsiai žvelgdami vieni kitiem akis. Ir džiaugiuosi. Ir dėkui savo konkurentui, kuris atvarėk mane, kad dirbsime mes. Dėkime Jūsų Kamenecką ir reikia taip pažiaugtis, kad abu kandidatai pasisiūlė pačiu sunkiausiu sąjungai momentu. Ir dabar jų laukia ne laurai, ne tribūnos ir populiarus interviu, bet laukia skandalai, visokios teisinės bėdos ir mūsų interesų gynimas. Ko gero dar gali būti, kaip sakyta, protestuojamas tas mūsų balsavimas, todėl yra pasiūlymas, čia iš teisinių pusės labai neblogas pasiūlymas, kad mes suteiktume įgaliojimus. Ar manai mūsų pirmiausiais pagal statutą yra, turi teisę. Suteikime įgaliojimus ginti mūsų interesus visų lygių teismuose ir samdyti blogą. Tai jeigu tokį reiktų dar papildomą balsavimą, tai šito negalėtų niekas užprotestuoti, taip aiškinu teisingai. O jeigu jau užprotestuotų rinkimus, kad nelegitimus Seimas, nėra delegatų tinkamai parinkta, tai reiškia, būtent čia būtų apsauga tokia. Tai dėl sveikinamas ir dėkodamas abiem pretendentam ir sveikinamas Juozą Kamenecką, siūlyčiau įtvirtinti jo galias, bent jeigu jisai sutiktų. O jeigu ne, tai galbūt kas nors kitas, kad mes balsuotume, kad reiškia, mes įgaliname atstovauti mūsų sąjungos narių teisės įvairių lygių teismuose. Mes dabar susivienėm labai smarkiai. Noras yra paskirti tą žmogų teisiškai 100%. Kad senas senatas patvirtintų, jisai galėtų dalyvauti. Kas yra senatoriai? Noras, kad šitą dalyką paimtumėm ir susiorganizuotumėm. Senas senatas, todėl, kad jeigu bus ginčytinas šito Seimo rezultatai, tai bus jūsų. Tačiau, jeigu yra skubos klausimas, galima sušaukti greitai senatą. Taip yra savo. Tai mes pradėjome. 5 minutės prieš pradėjome. Kaip momentas yra? Taip, aš normaliai galėsiu tos įgaliojimus padaryti, jokių problemų man nėra, jeigu pas negalėsiu dalyvauti. Bet bendrai paėmus dabar mes norime, kad mūsų neužginčytų Seimą. Taip, 3 mėnesius reikia laukti, kas mums paduos į teismą. Jeigu paduos, ir tada prasideda man viskas. Tada kviečiu, po 3 mėnesių vėl susirinkti ir pakartot tą patį. Žemaičių bajorų draugijos kandidatų į senatą sąrašas. Kazys Rimantas Stanevičius, Antanas Vaitkevičius, Indrė Chmieliauskaitė. Toks pasiūlymas. Taip? Ar balsuom tik už Žemaičių, ar už visus, kaip mes? Už visus. Toliau. Klaipėdos, aš taip jau. Jonas Mockus, Arūnas Bučys, Rima Čampienė, Vilius Bučys. Šiaulių kandidatų senatorius. Algimantas Jukna, Diena Valskinė, Mindaugas Sadauskas. Tauragės kraštas deleguoja senatorius Antaną Stankų ir Audrių Bitiną. Panevėžio krašto siūlomi kandidatai į senatą Stepanas Kombeckas, Egidijus Matulevičius, Virgilijus Vaitekūnas. Kauno apskrities biurokai. Ignatavičius Kestudis, Pregeris Algirdas, Sabas Audrius, Vaškevičius Senonas, Daugirdienė Virginija, Kosakovienė Greta, Žinskydės Nebolė, Kosakienė Liudlika, Antanatinė Jovita, Kamenetskas Jurgis, Pelazaras Robertas, Gidvilaitė Nomeda, Rūkas Daujutis Artūras, Puniškienė Irena ir Vytautas Saulius Paulius. 15. Ir 20. Vilniaus. Andreika Laibutis, Paikštys Donatas, Kalčiauskas Donatas, Panzaitinė Zita, Paškys Aidas, Pirinytė Ailita, Pucijas Tauras, Girevičius Bogdanas, Kasparavičinė Tankolė, Paskevičius Kazys, Pusteikėnė Audronė, Reimeris Giedrius, Sakalauskinė Gražina,
Simonavičinė Violeta, Kacevskis Kazys, Vanagas Jurgis, Paradauskinė Elona, Varciukevičius Mykolas Augis, Butirlevičius Vytautas ir Plieskačiauskas Jurgis. Štai visi išvardinti kandidatai į naująjį senatą. Ar gali balsuoti? Ar turit pasisakyti kas nors? Nėra pasisakymo. Tad prašau, kas už tai, kad jie būtų patvirtinti senatoriais? Kalbant apie bajorų sąjungą, tai iš tiesų jo vadovavimo laikotarpio Šiaulių krašto bajorų draugijai. Šiaulių krašto bajorų draugija išėjo viešo. Tai buvo plačiai nušviesta ir mūsų krašto spaudoje. Buvo organizuota... Lietuvos interesų gynėjimas. Kažkokį darbą, aukštai vertinate, kreipiuosi visus ir jeigu kartais vėl kokia nors poreikia būtų, ar organizuoti atvažiavimai, ar kontaktai su lenkų bajorais, visada suprantu, ką galėsiu iš savo pusės padėsiu. Taip kad visada laukiami ir visada pagalba toliau teikti. Labai džiaugiuosi, kad dalyvauju šitame su Seimi ir džiaugiuosi, kad atvažiavau ir džiaugiu, kad tau išrinktieji tas vadas ir senatoriai toliau taip vaisingai dirbtų ir galvare, kad ta nuotaika, va jums sakė, būtų prinatenkęs žmogui, bendradarbiavimo pagalbos. Tie metai, kai tik yra, kaip sakiau, labai geri metai, kur galime išreikšti tos visus mūsų ir gražiausius jausmus, kitam asmeniui. Tokių visi darbingų metų išmintiesiams. Ačiū. Teodorai Komentauskai, herbo Ruskas bajorus, parama ir bendra prasmeika darba. Violeta Simonavičinės nėra, jos vyras tikrai priims padėkos raštą. Virginija Žostautienė, herbo Rolo bajorė už paramą ir prasmingą darbą. Šnekėjome apie mūsų misiją ir viziją. Šiandien kalbėjome apie vertybes, apie gebėjimą ir norą pabėgti nuo guapo ir orientuotis į tiesą, garbę ir orumą. Mano konkretus pasiūlymas būtų. Manau, kad praeis 3-4 mėnesiai, duok dėda, nusistovės visi teisiniai dalykai. Galbūt galėsime labiau šventiškoj aplinkoj pakelti taurę šampano, už tai, kad esame čia, už tai, kad orientuojamės į mūsų tėvynę, už tai, kad orientuojamės į savo šaknis. Tam, kad tos šaknis būtų tvirtesnės ir labiau jaustume moralinę atsakomybę, tam tikrą lakmusą priklausantį nuo mūsų vadų, kartais ir pačių aukščiausių. Mano pasiūlymas būtų parengti galbūt etikos komisijai, arba čia garbės komisija galėtų prisidėti prie to, parengti tekstą priesaikai, kurią turėtų atlikti LBKS vadas, kraštų vadai, senatoriai, padėję ranką ant Biblijos arba ant Lietuvos Respublikos konstitucijos, taip kaip daroma Seime, galbūt tai padės labiau jausti atsakomybę ir moralinę pareigą vardant tos Lietuvos darbuotojams. Mano pasiūlymas. Aš jau nepadarėm šitą visą tos situacijos analizę. Todėl aš manau, kad mūsų rezumė toksai, kad šiandien susirinkė 150 garbingų aukščiausio mūsų saugos organo dalyviai, galėtų padaryti šitą sprendimą. Nes garbės teismas, mes viename iš pastraipų pasakėme, mes privalome kreiptis senato vardu kaip dalyvą
reiškia, šitos proceso dalyvą raštų gauti atsakymą. Mes dabar klajojame kažkokių tai šnekų, kalbų, kartais net ir paskalų, reiškia, lygyje, ir daryti konkretų, kaip sakyt, aiškų sprendimą mes neturim netgi teisės. Taip kaip čia minėjo kaitininkas, kad mes negalim senatą pabalsuoti, reiškia, dėl senatorių, reiškia, ten buvo dėl kreipimosi į teismą ir atstovavimo, tai aš šito klausimą nelabai norėčiau sutikti, kadangi 39 senatoriai šiandien buvo, tai 11 senatorių ar jie buvo informuoti, ar nebuvo, ar jie galbūt nes nekeikia. Tai galbūt čia nėra visiškai, kaip sakyti, galim sutikti, su to nenorėčiau. Bet aš manau, kad mes, garbės teismas, nenorėdami būti baudžiamojo teismo dalyviais, mes paliekam šiandien jums šitą teisę, jūs 150 kelios blaivos galvos, nesurištus jokiais, kaip sakyti, saitais su įsipareigojimais ar ten simpatijom ar kam nors, jūs tikrai šitą padarysite. Ačiū padaryti. Vis dėlto, kaip ten bebūtų, jeigu netyčia, o aš taip nenoriu būti kokiu nors ypatingu pranašu, bet aš kažkur girdžiu, kažką nugirdžiu, kad gali būti ir visiškai priešingas rezultatas. Gali įvykti taip, kad teisminė, reiškia, procedūra, teisminis svarstymas nenumaus jo taip, kaip mes norim. Ir jis neliksto didžiojų kaltinimų. Todėl aš manau, dėl narystės, čia mes nieko blogo nepadarysim, jeigu šiandien mes nenuspręsime, bet yra kita bėda. Kaip aš sakiau dėl Petkevičiaus, jeigu mes šiandien išmetam iš LBGS narių, jisai eina kaip privatus asmuo, jisai nieko mums, kaip sakyti, mes neturis mums jokio reikalo. Aš manau, kad jis turi būti nubaustas teismo, kaip bajorų sąjungos narys, o tada bajorų sąjunga tikrai įpelnėta ir su didžiausiu triukšmu, ir su didžiausiais, kaip sakyti, vertinimais, metą lauką. Tai mano toks vienas. Supratau. Gerai, ačiū labai. Gerbiamas Valdis Vadovas, kaip LBGS narių. Mes galvojame iš viso šalinti, siūlyti. Aš siūlau šalinti. Ir Petkevičius siūlau šalinti. Bet kad jie kenkia mūsų sąjungą. Ir įvaizdžiui kenkia. Vadas buvęs. Nu taip pat ir pasakysiu. Tikrai iš kariauja kitoj pusėje. Jis mus durina. Ir naudojasi mūsų patiklumu. Ir todėl, jeigu jį laikysime savo gretose, tai mes turėsime su juo kaip su savu elgtis, duoti informaciją, aiškinti. O jis viską tą pasiemą informaciją yra įneitėsime, ir tai teisme mes vis tik pradėsime gyventi. Todėl bent jau minimaliai, jeigu labai norite, klausykite, ką teismas pasiūlė, teismų išvada, minimali teismų išvada, suspenduoti galima. Ir bajorai, ir gerbiamas bajorai, jis tikrai mūsų opas jis yra gerbė, orumas, o iš pono Ragausko, tai gerbės, tai jau reikia, nežinau, iš ko nieko nenasi. Vien tik tokio elgesio, tai jis negali būti mūsų sąjungos narių. Bet teisimą mes pasitikim, čia jo reikalai. Bet mes turim iš savo gretų išsivalyti. Kam jis reikalingas tas, kuris meluoja, kuris galimai simbolio. Gerai, ačiū, prašom, gerbiamas simbolio. Bando nuomonė, kad reikia narius pašalinti iš bajorų draugijos tarybos. Jau vien tai, kad, sakykime, visur skamba, kad dėl šitų žmonių yra prarastas mūsų turtas, padaryti nuostoliai. Ir neaišku, kokiu pagrindu jie bus atlyginti dar šitie nuostoliai, o gero mums reikės jūs ir padengti kažką manyti. Nes čia klausimo bus ateityje. Aš suprantu, kad šitas iškris versimės ant baltųjų, tačiau pats principas yra, kad jie yra sutepę šitą vardą ir tiesiog manau, kad juos reikia pašalinti. Jeigu teisės priims kitą sprendimą, sakyti, už teisės, nu, tada matysim, kas gyvenimas parodys. Aš manau, kad teismo procesas dar truks apie kokias 4-5 metus.
Ir aš nemanau, kad jie turėtų nešioti bajoro vardą 4-5 metus. Aš atsiprašau, biškį žemaitiškai, biškį aukštaitiškai. Mano nuomonė tokia, kad už tai, kad reikia pašalinti. O spręsim bendrai. Labą dieną. Trumpai pasakysiu du faktus, kuriuos, kaip supratau, ne visi žino. Daugiau negu prieš metus senato posėdyje, kuriame dalyvavo Jonas Ragauskas, senato dauguma priėmė nutarimą, kad vado elgesys nemoralus. Ko dar reikia, taip ir nėra. Antras faktas, prieš paskutiniam senato posėdyje, kai buvo iškeltas klausimas dėl nepasitikėjimo vadu, vadas pabėgo iš posėdžio. Šiškevičius, 20 metų, kai bajorų sąjunga, bajorystės pripažinimo aktuose nemini bajoraičius pagimdžiusios motinos vardo pavardės. Prašau spręsti tai labai netikėdavo. Linkiu jums dvasinės sveikatos. Ragauskas, teismas išteisina, jis nekaltas. Ragauskas apskundė mūsų senatą, posėdį, ko pasiekoje gali apskųsti ir mūsų šitą Seimą. Seimas patvirtins, kas bus neįgaliotas senatas ir Seimas, negaliojantas. Kaip bus tada, kai mes prašau? Aš dariu. Jeigu šiandien aš darysiu. Minėjau, kad viskas ten trūksta, teismo procesas 4-5 metų. Suvaizduojam, apie ką mes čia kalbam, kad jis kažką padarys, jeigu išteisės, po 5 metų išteisės. Reikia spręsti dabar. Klausimas teisininkam, ar kaltinamųjų pašalinimas nesumažintų jų atsakomybės. Visam Seimui padirbėjom, gerai sutarėm, gerai nubalsavo, kas nepatenkinti, gal pergalvos savo sprendimus, dar labiau įsigilins. Iš tikro, labai matosi, kad bajorai vis tik moka dirbti kolektyviai. Dėkuoju Kęstučiui, Ignatavičiui, Donatui Marčiauskui, vedė labai gerai, sekretoriavimui, iš tikrųjų tie, kurie padėjo organizuoti visą tą Seimą. Sėkmės visiems sugrįžti ir dar labai prašau, nusiteikti tai pačiai nuotai, kaip ir mane balsavote už mane. Dirbsime, stengsimės ir išliksime.